Sveiki atvykę į TimeClub.lt, kol kas vienintelį laikrodžio apžvalgų kanalą lietuvių kalba. Mano vardas Gediminas ir šiandien savo rankose turiu ypatingą šveicarų gamintojo Atlantic laikrodžio modelį. Šis laikrodžių gamintojas nėra labai plačiai žinomas, tačiau turi daugiau nei 100 metų laikrodininkystės patirtį. O būtent šis riboto leidimo modelis skirtas paminėti 135-ąjį įmonės gimtadienį. Modelio referencinis numeris 52953.41.43 su pačiu sukurtu ir pagamintu ranka prisukamu mechanizmu ATL3. Viso išleisti tik 135 šio modelio vienetai, o mano rankose yra 87 numeris. Laikrodis parduodamas originalioje kolekcinėje medžio apdailos dėžutėje. Prie kurios pridedama papildoma smėlio spalvos apyrankė. Kartu pateikiamas autentiškumo sertifikatas, kuriame įvardintas šio laikrodžio serijinis numeris. Laikrodžio kaina Lietuvoje siekia apie 2000 eurų. Tikrai nemažai, bet apie tai truputį vėliau. Tai klasikinio dizaino laikrodis. Ciferblatas išlaiko pilotams skirtų ciferblatų bruožus, taip pat sujungia ir dres stiliaus bruožus. Nerūdėjančio plieno korpusas elegantiškas, tačiau gana didelis. Diametras 42 mm, aukštis nuo auselės iki auselės siekia 50 mm, storis 12 mm. Safyrinis stikliukas šiek tiek gaubtas. Galinis dangtelis su integruotu stiklu leidžia grožėtis įspūdingai atrodančių mechanizmų. Laikrodžio atsparumas vandeniui 50 metrų. Laikrodžių ciferblatas išlaiko Antrojo pasaulinio karo laikų pilotams skirto ciferblato bruožus. Masyvios rodyklės, dideli arabiški valandų skaičiai, tamsus ciferblatas. Tiesa, maža sekundinė rodyklė gana neįprastoje pozicijoje ties 9 valanda, kas labiau yra būdinga klasikiniams dres stiliaus laikrodžiams. Gelsvi arabiškų skaičių valandų žymenys yra truputį pakelti. Metalinės kalavijų formos rodyklės su gelsvos spalvos užpildu, masyvios ir puikiai skaitomos. Išorinė balta ciferblato dalis su minutinė skale ir minučių skaičiais pagyvina bendrą ciferblato vaizdą. Žemiau 12 valandos matome Atlantic logotipą, jam kaip atsvara virš 6 valandos yra angliški užrašai, limituotas leidimas ir 135 metai. Jei ties 9 valanda yra sekundinė rodyklė su mini ciferblatu, tai ties 3 valanda neturime jokios atsvaros. Kažkiek prarandame ciferblato simetriškumą, tačiau dėl to jis neatrodo blogiau. Svarstau, kad galbūt ties 3 valanda galėtų būti datos langelis arba data su savaitės diena. Šis mechanizmas nepalaiko datos funkcijos, nors mano manimu data būtų naudinga, o ir vizualiai atrodytų visai patraukliai. Parašykite komentaruose, ką manote šiuo klausimu. Pilnai poliruotas nerūdėjančio plieno korpusas, nors ir nemažas, atrodo elegantiškai. Priminsiu, diametras yra 42 mm. Auselės gana ilgos, tačiau grakščios, o ir pats korpusas sąlyginai nestoras, storis apie 12 mm. Ant kairiojo šono suintegruota plokštelė žymė, kuri nurodo šio laikrodžio serijinį numerį 87 iš 135. Karūnėlė vidutinio dydžio su logotipu iš galo, ją apčiuopti patogu. Safyrinis stikliukas gaubtas su dviguba antirefleksinė danga. Tiesa, pats stikliukas vis vien yra ganėtinai atspindintis, ką galite matyti iš filmuotų kadrų. Galinis dangtelis su integruotu stiklu leidžia grožėtis paties gamintojo suprojektuotų ir pagamintų ATL3 mechanizmų. Mechanizmas atrodo įspūdingai. Tai 17 akmenukų mechaninis ranka prisukamas mechanizmas. Pilnai prisukto eigos rezervas yra 53 valandos. Mechanizmo dažnis 3 Hz. Kitaip tariant, sekundinė rodyklė padaro 6 judesius per sekundę arba 21 600 judesių per valandą. Datos funkcijos nėra. Kas nuvylė, tai kad mechanizmas nėra hackable. Tai yra sekundinė rodyklė nesustoja, kai karūnėlė nustatoma į laiko nustatymo poziciją. Mechanizmas dėl šios funkcijos būtų sudėtingesnis, tačiau mano manymu Atlantic šioje vietoje galėjo labiau pasistengti ir įgyvendinti šią savybę. Mechanizmas bet kokiu atveju atrodo įspūdingai ir turint šį laikrodį rankose norisi dažniau apversti galinį jo dalį ir stebėti mechanizmą. Rodyklių ir valandų švytėjimo efektas yra pakankamai stiprus.
Kaitomumas tamsoje išlieka apie valandą. Pilkai žalsva odinė apyrankė apsiūta baltų siūlų. Spalviškai ir stilistiškai puikiai dera prie laikrodžio stiliaus bei ciferblato. Ji nors ir nauja, tačiau pakankamai lanksti ir minkšta. Ant riešo guli patogiai. Sagtis su logotipu veikia sklandžiai kaip ir priklauso. Šveicarų laikrodžio gamintojas Atlantic pasistengė sukurti gražų ir originalų laikrodį savo 135 metų gimtadienio proga. Limituoto leidimo laikrodis apjungia savyje klasikinius elementus, piloto bei 3 stiliaus laikrodžiams būdingus bruožus. Laikrodžio išskirtinumas specialiai šiam laikrodžiui pačių gamintojų sukurtas kalibras ATL3, kurį galime pamatyti per galinio dangtelio stiklą. Laikrodis tvarkingai pagamintas, naudoja geras medžiagas. Vizualiai tai tikrai simpatiškas ir įdomus laikrodis. Tiesa, 2000 eurų kaina pakankamai aukšta ir netokia simpatiška. Kainą stipriai kelia in-house mechanizmas, kuris sukurtas ir pagamintas tik šiam ribotam leidimui. O manau ir pats gamintojas nori išsiskirti ir pasipuikuoti savo kūriniu 135 metų gimtadienio proga. Tad laikrodis už tokią kainą labiau bus įdomus laikrodžių kolekcionieriams, kurie nori turėti savo kolekcijoje pakankamai retą ir išskirtinį modelį. Pagrindinis laikrodžio privalumas tai proginis limituotas leidimas ir jo unikalumas, originalumas su in-house mechanizmu. Tačiau mažas tiražas sąlygoja didelę kainą, kuri yra pagrindinis minusas. O šioje kainų kategorijoje jau galima rinktis iš tokių laikrodžių sunkiasvorių gamintojų kaip Longines, Hamilton, Tudor ir kitų. Tai atrodo pakankamai didelis skirtumas, atsižvelgiant, kad Atlantic siūlo daugybę vertų dėmesio automatinių laikrodžių modelių 500–800 eurų ribose. Šios Atlantic laikrodžius ir daugelį kitų gamintojų laikrodžių rasite elektroninėje laikrodžiai LT parduotuvėje. Tikiuosi apžvalga neprailgo ir buvo įdomu žiūrėti. Jei patiko, prašome paspausti patinka ir užsiprenumeruoti kanalą. Laukiame komentarų konkrečiai apie šį modelį bei pasiūlymų kitoms apžvalgoms. Dėkoju, kad žiūrėjot ir iki kito karto. Ate.